Vakar į dienos pabaigą pradėjau važiuoti 17 keliu, kuris yra nuo Bodo iki Trondheimo. Ir iš dalies iki Trondheimo yra du keliai. Šitas 17, kuriuo aš važiuoju. Ir yra E6. Gražu, sukelimo viški yra, na bet ko norėti. Jų dar bus tikrai nemažai. Kažkas sakė, kad važiuojant tuneliuose nesimato mano raudonos švieselės. Tai jeigu šito dedulės nesimatė raudonos šviesos, tai manau, jums reikėtų per naują persilaikyti vairavimo teisės. Nes kažkas blogai su regėjimu. Jau manau, susigyvenu aš su tais kalnais. Dabar kyli leidėsi. Kažkaip negalvoji, kad o, čia bus daug sukilimo. Pamatai kalną ir kylį. Jungi mažesnį bėgį, net negalvoji. Kažkaip natūraliai viskas dabar einasi. Gal čia ta tokia 2 mėnesių riba. Prieš tai dar čia galvodai, kiek reičia reikės kilt, kiek ne. Dabar tai jau. Visur kažkaip neutraliai žiūri. Žinai, kad bus naujas kelias, naujas vietos ir viskas įdomu. Tik išlindau iš tuneliuko 3 km ir visą laiką šitą dabar stengiuosi padaryti, nes kartais atrodo pasimiršta pažiūrėti, kokius kalnus tas tunelis prakerta. Tai bam! O tu supranti, kad nu čia rimta, čia rimta. O iš ten išlindau. Ir tiesą sakant, buvo važiavimas šito tuneliuko ir būčiau išlindęs kažkur, nežinau, bet kai pasižiūrėjau, ten sukilimas žiaurus ir be to šitas tuneliukas yra leidžiamas dviratininkams, tai tikrai nedvėjau juo važiuoti, bet kalnai išties įspūdingi. Jau juos pereiti reikia kiaušų.
viskas, nusileido saulė. Jūra rami. Kalnai gražus. Tiesą sakant, jūs jinai mėgo ant paplūdimio. Tai daug reikia taip pat švęsti savo 70-metį. Tiksliau 70 dienį. Nes šiandien užbaigiau 70-tą savo keliavimo dieną. Jo, taip pat atsiverčiau knygutę. O, 70-ta šiandien. Tai rytoj pasieksiu jau 5000 km kiek būsiu nuvažiavęs ir tai net nebus kelionės pusė. Net ne pusiaukelė, bet jau greitai. Jau greitai pusiaukelė. Pagalvojau, kodėlgi tokios dienos nepaminėti ir neapsistoti ant smėliuko, nes visgi kur jau kur, bet Norvegijoje tikrai labai mažai smėlio, visur akmenys, o smėlis jau retenybė. Ir gerai, kad rytoj dar šeštadienis ir už valandos kelių yra parduotuvė, nes jeigu būtų šiandien šeštadienis, tai rytoj nieko negaučiau nusipirkti, jo maisto nedaug turiu. Ir jeigu nesi užsipirkęs maisto ant sekmadienio, tai vienintelis šansas belieka degalinės iš dalies, nes kaip ir beveik niekas nedirba sekmadienį. Tektų badauti arba suktis degalinėse, o ten 3 kartus brangiau. Bet atrodo gerai, privažiavau, kai bus parduotuvė rytoj, tai užsipirksiu sekmadienį. Ir rūpiučio 9-oji užbaigta.